Tik nusileidom Tailande ir pirmas dalykas, ką darom. Tada. Ir vėl valgom. Karoči. Ne? Mes, aš nežinau, visą laiką dabar nuo neliešiai labai karštą. Nuo šito Taivanės skrandis prasitempia, tai visą laiką reikia valgyti dabar. Jo. Negalima ramiai. Tai man atrodo, tau ir tą reikia padažą suparagauti. Jo, bet noriu pirmą iškep mėsą dar. Kol kepa. Oh, wow. It's amazing. It's amazing. That bulvita fat. Oh, wow, it's amazing. Wow. Gal čia biški porcija, tai Didoka. dviem. Jau tiek daug įsipylei. Čia tiek reikėjo matyti. Neragavai, gal tas nebuvo tau skanus. Tai dabar jau palaiko, kaip sakant. Tailandas pasitiko vėl mus šilumą, nes išlipom 3-2 laipsniai. Ir tokia tvankuma labai. Nieko, greit vėl priprasim, po kelių dienų vėl bus normaliai. Hello! Bėgam į baseiną. Pirmą dieną Bankoke, tik nusileidom ir iš karto visa Taivano tvarka dingo. Vėl bardakas visur. Prauk. Bet irgi, vaikštai. Visur kamščiai, šaligatviai tokie nelabai. Tai smarkiai jaučiasi, kad biški kitaip čia. O, laideliai. Toks lengvas chaosėlis. Nu ką, kita dienelė. Išaušo ir varom dabar į Jauko Džangą, į salą. Pernakvojom Bankoke. Tai išsisakėm privatų pervežimą, nes autobuso pervežimą, nes pilna bagažinė, žodžiu, daiktų. Tai čia pervežimai visai pas juos neblogi, žodžiu, su nauja, nežinau, čia 19 jaučiu Mitsubishi, kažkoks Mitsubishi džipas didelis, bet vaikučiam sėdynės suderinau, davė, kad matosi. Va, ramiai sėdėtų pilna bagažinė daiktų. Žvengia, kad tiek daiktų turim. Žvengia, kad tiek daiktų, nes vos sukišom į džipą, čia džipas tikrai didelis. Tai Kristei gal ne taip patogu, man tai labai gerai, sėdynės, vadinės, viskas čia va, šoferis. Tai ir važiuosim 6 valandas, su keltu dar kelsimės, bent keltas 20 minučių su mašina irgi. Kažkur apie 6 valandas, tai 100 eurų per Vilnius. Tai nežinau. Daug čia? Su traukiniu mokėjom 7 eurų visiems. 7,5 su nuolaida. 7,5. Jo, su nuolaida Taivane su traukiniu mokėjom. Tai Už 2 valandas. Už 2 valandas, bet ten jisai greitai, ten būtume irgi važiavę 6 valandas. Na taip. Nu, ja. Tai va, tokia kelionė nusimato. Mašina tikrai čiotka. Gerai čia gavosi. O, apie viešbutį nenori pasakyti? Jo, va, apie viešbutį tai nerealiai geras buvo. Mes Nu kaip geras. 3,8 eurus, čia 3 žvaigždučių, tai galvau, kad čia bus, nežinau, kažkokia tragedija, tiesiog tragedija, bet iš tikrųjų buvo nerealiai geras. Buvo 3 lovos ir dar atnešė vaikui miegoti lovytę su baseinu ir pusryčiai buvo tikrai europietiški. Ta prasme, 3,8 eurai. Pusryčiai, vaisiai. Taip, vaisiai, sriubos, kiaušinienė, nu visiškai blineliai, sausi pusryčiai. Ta prasme, aš visiškai to neskėjau. Ir į tos 3,8 eurus dar iš oro uosto pervežimas į
į viešbutį. Tai aš tiesiog nesuvokiu tada, kaip jie čia gyvena ir iš ko, nes buvo welcome drinkas. Žodžiu, nežinau. Nerealiai faina. Tėti, mūsų namai bus ant kalno. Saloj? Taip, mūsų namai, nes važiuojam į kalną. Ai, nu tai čia dar ilgai, žinok, važiuoju. Nu ką? Ką plauksim su laiku labai ilgai. Jau atvarėm prie kelto. Kažkaip visai paspaudė bičelis. Kur šiam ten 100, nu, tai šiaip gerai. Jau laukiam eilėj įvažiuoti keltą. Tai kiek mes čia? 1:30 dabar yra. 9:10, 11:11, 12:00. 4 valandas iki kelto, tai šiaip labai gerai. Jau vaikai pradeda nervuotis, bet dar laikosi, tai tikiuosi išlaikysim. Alena? Nó bụt phó lắm nè. Dạ. Ką čia aiškini, sako? Jei aiškini, įleisk į keltą. Ai, bet dar nieks nepasikrovė, žiūrėk. O viršininkas. Moderniai sakyti. Viršininkas. Juokiasi. Lesa būdų vaikai vynagės. O čia maitintoja vynagė. Dirba. Pasėjai nuskynė vynagės. Viskas, atidavė raktelius. Galim Mitsubishi Pajero Sport išbandyti. Neparkyt gal. Patenkinęs kažkoks visas laimingas mūsų vairuotojas šypsosi. Tai jie visi laimingi tokie. Kaip mūsų? Galvoja, bliama greitai čia atvariau, gerai gavas. Tuos vaikus atsiverčiau. Ne, vaikučiai tai labai gerai ištėrė kol kas, jeigu dar 15 kilų tik liko. Čia Tai klausimas, šitas paspaus, tai gal... kaip čia su to keltu ar greitai, bet žiauriai gerai, kažkaip bliama geriau negu tikėjaus praėjo, čia kliks. Vestai iš vis labai gerai prasidėjo, nes prizas pažadėtas. Laukiam prizo, taip? Vincelis irgi šiaip labai gerai. Ir be prizo. Porą vietų buvo tokių įtemptesnių, bet normaliai. Bet mama paėmė užkandžių ir viskas gerai. Mamai čia gal labiausiai. Zirzė labiausiai. Ne? Mama norime buvo. Nu va, prasidėjo. Jau prieš. O kaip nulipsim? Nelipsim į kalną? Ne, man Lipsime tą didelį. Lipsim? Gal ten beždžionį pamatysim. santukai nelipsim, bus sunku. Bus sunku, sakai? Tai gal pasitreniruoti reikia prieš tai? Nu, biškai pasitreniruoti, a? Ne, aš nenoriu. Tai tu liksi apačioj? Ui, ne. Nu gerai. Tai gal su tėčiu tada lipsi dviese? Neštėti ant pečių. Taip, Tai taip, beždžioniukas. Tada jau gerai? taip, jeigu nesi, tai dėlai. O jeigu nenešiu? Ne dėlai pradėsiu jėgas. Jau dabar grasini?
Va tai va. A ką tu? Lipsi į kalną? Ko čiangas? Kaip šitą dainą tokia smagumo bus. Čia kuras brangesnis. Ačiū. Loja, Vincentrai. Ne? Vincentrai. Pavaryk. Here? This one. Einam, ir daiktas tėti, tai suneš. One second. Can you keep a few minutes? We will make installation. Jo. Nu va, atvarėm į naują savo vietą, kur praleisim. O, kaip dūmina jo mašina. 2 savaitėlės Kočiangė. Tai kontaktus čia mums davė tokie mūsų draugai Olandai. Ir, nu ką žinau, pirmas įspūdis visai normaliai, kaip už... Čia gaunasi 5 eurų para, net ne 5, nu apie 5 eurų kažkas tokia para. Tai va, turim, ką čia, baseiniuką turim, kiemuką, grilių, sakė, galima naudoti grilių. Einam, pažiūrėsim vestą, apžiūrėsim, aš dar nepažiūrėjau, aš ten, jūs jau pažiūrėjot viską, ne? Turim terasėlę, stalą didžiulį. Ką čia dar? Nu, einam. Pavalakyk Vinciuką. Žmoną turim jau viduj. Va, didelė virtuvė su svetainė. Vestai Netflixas jau pajungtas iš karto, ne? Kas čia, aš net nemačiau. O, tūlikas. Tūlikas su dušu. Visai neblogas. Ir žiūrim, ką turim antram aukšte. Laiptai. Tu jau pažiūrėjai viską, aš dar nieko. O, šilta čia. Taip. Vienas miegamas. Telikas. Vau, balkonas yra net. Balkonas su terasa. Tokia. Dar. Tuoj. Tai. Ką čia? O. Miegame. Yra vonios kambarys. Dušas. Bliamo, gal ir neblogai. Vesta lipa jau laiptais. Ir kitas. Kitas toks pat, ne? O, kitas irgi turi net terasą. Telikas, lova, spinta. Terasa, kita kondiškės visuose kambariuose, daikinas net sudėtas. Ir irgi dušas. Bliama, šiaip neblogai, sakyčiau. Nu, o, ir iš karto jau kilbukai du. Nu, sakyčiau, žinok, neblogas, antras aukštas geresnė man įspūdį paliko. Nu, taip. Ką? 2 miegami, svetainė, baseinas.
3 dūlygai, nežinau kam. Čia tiek žmonių nėra. Tai čia, žinai, galiu kiek procesų nuoma. Nu, ta prasme, čia kaip atskiriam šeimom padaryta. Na, jo. 2 šeimos čia drąsiai gali mėgoti. Nu, kaip, be vaikų gal. Nežinau. Intelis lipa. Nu, liuks, žodžiu, patenkinta? Aha, patenkinta. Na, gerai. Nu ką, skriaudi vėl ar bučiuoji? Bučiuoju, bet jis mane leidžia. Ne? Nenori, taip? Tėti, gal man šitą uždėti? Tik uždėjau.